I guess if one is struggling with something in parenting, Manau, kad jeigu kažkas taip kovoja su kažkuo tėvystėje, you might wonder, if you use this system, what might it be that you are struggling with? jeigu naudojate šią sistemą, jūs galite kelti klausimą, kas tai gali būti, su kuo jūs kovojate. And you could even have like a checklist. If you didn't know, you could just think, is it a no Arba state? tiesiog, jeigu nežinote, galite tarsi pasitikrinti, užduoti klausimą, ar tai yra ne, Is it a hello? Is it a good? Is it a thank you? Is it a goodbye? ar tai ačiū, ar tai sudie. One of the things that James often talks about is that you can use the states like homeopathy. Vienas iš dalykų, apie ką Džeimsas dažnai šneka, jūs galite būsenas naudoti kaip homeopatiją. So if you are being presented with a dysfunctional state, Jeigu jūs pamatėte kažkokį tai sutrikusią būseną, then you could meet it with a functional state. galite ją sutikti su funkcionalia būsena. For example, if somebody met you with a dysfunctional sorry, Jeigu kažkas tai jūs, pavyzdžiui, susitiko su sutrikusiu atsiprašau, you would meet that with a healthy, functional sorry. jūs tai sutinkate su sveiku, funkcionaliu atsiprašau. So that might be that if a dysfunctional sorry would be somebody using very blameful language. Ir tas toks sutrikęs atsiprašau naudos kaltinančią kalbą. You always, you never, you did this, you did that. Visada, tu niekada, tu tai padarei, tu to nepadarei. Then you might try and take responsibility for the things that you have done that hurt somebody, even if you didn't try and intentionally do anything. Ir tada jūs galite prisimti atsakomybę, net jeigu jūs specialiai nebandėte ir nepadarėte kažko tai. So you might be, I'm so sorry that you feel so sad. I'm so sorry that you did that my actions had an effect on you that made you sad. Ir galite pasakyti, kad aš atsiprašau, kad tu jautiesi toks liūdnas, arba atsiprašau, kad mano veiksmai privertė tave nuliūsti. Or for example, say with teenagers, Arba, pavyzdžiui, tarkim, su paaugliais, if they're doing a dysfunctional no, jeigu jų yra tas sutrikęs ne, pushing your boundaries, pushing. stumia ir stumia jūsų ribas, išbando visą laiką jūsų ribas. Then you might hold a very clear boundary. Tada jūs galite išlaikyti labai aiškias ribas. That some people would say that a teenager is like pushing for some sort of boundary, and if they don't have a boundary, Ir paaugliai dažnai jie labai bando tas ribas, išbando, ir jeigu jie patys neturi ribų, then they find it harder to know who they are jiems yra sunkiau pažinti save, kas jie yra. at a time when they're trying to find out who they are. Tuo metu, kada jie bando sužinoti, suvokti, kas jie yra. So often a teenager can be very full of no, Ir kartais paaugliai gali labai daug juose būti to ne. and there's quite a connection between 2 or 3-year-olds and teenagers. Ir yra toksai gana stiprus ryšys tarp 2-3 metų vaikų ir paauglių. Their brain is very much changing and developing. Jų smegenys tuo metu labai keičiasi ir vystosi. So a 2-year-old doesn't like the way you open an orange. Ir 2 metų vaikui nepatinka, kokiu būdu, kaip jūs No. apelsiną lupate ir sako, ne, taip. And a teenager doesn't like, maybe, I don't like that, I don't like you like that, or, something about the parent can be quite, you did this wrong, you do this wrong. I've spent the last, good few years living with my teenagers into adults, and they're very unforgiving. Ir paaugliai dažnai jiems nepatinka, kaip tėvai elgiasi, viskas ne taip, tu ne taip padarei, ir pati paskutinius 12 metų praleidus su paaugliais, ir paaugliai yra labai neatleidžiantys. You got this wrong, you got that wrong, you did this wrong, you wear that wrong, you got the wrong shoes. Ir kad viskas jiems yra blogai, tu ne taip elgiesi, ne tokius batus nešioji, viskas ne taip yra, ką darai. If I was defensive, Ir jeigu aš būčiau gynybiniška, which sometimes I am, ir kartais tokia esu, and I had a dysfunctional sorry state, ir tada būtų mano sutrikusios atsiprašymo būsenos, I wouldn't be able to hear aš nesugebėčiau išgirsti, that sometimes my actions
to, kad kartais mano veiksmai cause distress. iš tikrųjų sukėlė tą stresą. But I think we look at the states and then we'll Bet tiesiog learn pažiūrėsime something. paskui tas būsenas ir tada suvoksime. I think that there's two places with all of these states. There's the place between yourself as a parent and the outside world. Visose šitose būsenose yra dvi vietos. Tai yra vieta jumyse, kaip tėvuose ir išorinėme pasaulyje. And there's the place with yourself and your child. Ir vieta tarp jūsų ir jūsų vaiko. And probably how we experience boundaries as children Ir tikriausiai taip, kaip mes patiriame ribas būdami vaikais, will have an impact on how we experience boundaries as parents, how we deliver turi boundaries. poveikį tam, kaip mes patiriame ribas būdami tėvais. So if your boundaries that you received were very harsh, Ir jeigu tas ribas, kurias jūs gavote, buvo labai jos aštrios, then maybe you will feel less comfortable being very boundaried with your children. ir galbūt tada jūs nelabai gerai jausitės nustatant griežtai ribas savo vaikams. But when you're tired and stressed, Tačiau, kai esate pavargę ir kai stresas, the voice of your parent might, tada jūsų tėvų balsas gali išlysti. and then you could feel bad. Ir dėl to galite jaustis blogai. So you might be like either reacting to your experience Taigi galite arba reaguoti į savo patirtis, or just giving the same. arba tiesiog daryti tą patį, sakyti tą patį. So feeling into your own sort of clear place. Ir jausdami savo pačių aiškę tokią švarę erdvę. And sometimes using something which is a boundary that you find really acceptable. Ir kartais galbūt naudoti kažkokias tai ribas, kurios jūsų nuomonė yra labai priimtinos. Like brushing teeth. Pavyzdžiui, dantų valymas. Because most parents feel okay about telling their children to brush their teeth every day. Nes dauguma tėvų gerai jaučiasi, liepdami vaikams kiekvieną dieną valytis dantis. It feels like one of the boundaries where all kinds of parents agree and join. Ir atrodo, kad šita riba yra tokia viena iš tų ribų, kur visi įvairūs tėvai sutinka dėl to. But it's worth kind of unpicking what you feel around boundaries. Yeah. But the question is, how to understand when the boundary is right and when it's wrong? Mm-hmm. Kaip suprasti, kada riba yra teisinga, o kada ne? Personally, I think that I like to think of a boundary as more of a preference than a universal truth. Aš norėčiau galvoti apie ribas kaip apie asmeninį tokį dalyką, o ne kaip apie kažkokią tai universalią tiesą. I find that helpful in terms of finding out what is an authentic boundary for me. Aš radau tai, kas yra autentiškos kokios ribos man. Because every person in this room is going to have some difference. Nes kiekvienas žmogus esančias šioje patalpoje turės skirtingas. And I think if we just, if somebody gave you a rule book with boundaries listed, Jeigu kiekvienas kažkas tai jums davė kažkokią tai taisyklių knygutę, kurioje išvardintos tos ribos. then I think that would be easier. It's a nice idea, but I don't think it would work. Ir manau, kad tai būtų lengviau, bet nemanau, kad tai suveiktų. And I guess I think that's, again, if we have experienced like a lot of shame or harshness, Jeigu mes patyrėme daug kaltės, grubumo, or no boundaries, arba tų ne ribų, Arba ribų nebuvimo. arba nebuvimo ribų, then I think it can be hard, but that in itself is a journey. I think the baby has the baby has a boundary when it's inside of you. Kūdikis jau turi ribas, kada jisai yra mamos You viduje. know, its skin, its Jo oda, bones. kaulai. But a baby has to take in through the umbilicus, Ir jisai gauna viską per virkštelę,
from the mother iš mamos gauna, to stay alive. tam, kad palaikytų gyvybę. And the baby doesn't have much control over its boundaries. Ir kūdikis nelabai kontroliuoja savo ribas. It will die if it doesn't be open to receiving from the mother. Ir jeigu jis nebus atviras tam gavimui iš mamos, jis tiesiog numirs. So, sometimes, I think that sometimes, like, a baby has been shown in research to squeeze its cord. Ir kartais tyrimuose yra matoma, kaip kūdikis suspaudžia virkštelę. Just a little. Just a little. Šiek tiek suspusteli. So it won't die, but it will control, if you like, a little bit about what is coming in. Tada kūdikis dėl to nenumirs, bet jis šiek tiek kontroliuoja tai, kas į jį patenka. So even a baby with a drug-dependent mother Ir netgi jeigu mama yra narkomanė, jos kūdikis will still let the drugs come in to stay alive. Jisai leis narkotikams patekti į tam, kad išliktų gyvas. And some babies will just let it all come in, Ir kai kurie kūdikiai tiesiog viską leis į save patekti. and some babies will do this. O kai kurie kūdikiai taip darys. So I guess what I'm saying is we might expect that there's one universal kind of boundary that we could all observe. Ir mes negalime tikėtis turėti vieną tokią universalią ribą, kurios visi galėtume laikytis. But we're all going to have an individual response to that. Bet mes visi turėsime individualų atsaką į tai. And some children are more sensitive to boundaries Ir kai kurie vaikai yra jautresni riboms, than others. nei kiti. And I think that's why it's helpful if the parent is clearer, Ir manau, kad that's is clear, more clear. kad ta tėvystė yra aiškesnė. Padeda tai, jeigu pats tėvas aiškiai suvokia šitą klausimą. Because if you are not really clear why you're doing a boundary, Nes jeigu tu pats nelabai aiškiai suvoki, kodėl tu nustatai tą ribą, then you might react to your child reacting. tada gali būti taip, kad tu reaguosi į savo vaiko reakcijas. Whereas if you know it's like it makes a child safe, it's like doing their teeth. It looks after their teeth. Jeigu jūs žinote, kad tai yra saugu vaikui, tarkim, kaip dantų valymasis, tai tiesiog gerai yra valytis dantis. Then we can look at it as a boundary, as a loving, something loving. Tada mes galime žvelgti į ribas kaip į kažką mylintį dalyką. Sometimes I think parents can get complicated around boundaries. Kartais manau, kad tėvams gali būti gana komplikuotas tas ribų nustatymas. If they feel other people are judging them. Jeigu jie jaučia, kad kiti žmonės juos vertina. So if you think your mother is watching you or your mother-in-law, Jeigu manot, kad jūsų mama arba jūsų anyta jūs stebi and she judges your children's behavior, ir jie vertina jūsų vaikų elgesį, then maybe you give boundaries that are not truthful for you tada galbūt jūs nustatote ribas, kurios nėra teisingos jums in that situation. toje situacijoje. So it's not so consistent. When your mother or your mother-in-law is around, you'll be like, chomp, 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 Kai jūsų mama arba jūsų anyta yra šalia, jūs tada kitaip. And when they're not there, you might be a bit more relaxed. Or if you have your mothering friends or parents, anything. Yeah. Arba kai jų nėra šalia, tada jūs labiau atsipalaidavus. So if you give boundaries to your child, like I said before, it helps them to understand who they are. Jeigu jūs nustatote ribas savo vaikui, tai padeda jiems suprasti, kas jie yra. And it shows care. Ir tai rodo rūpestį. Because your child can respond, they can scream, and I don't like that boundary, I don't like it. Nes jūsų vaikai gali reaguoti, jie gali rėkti ir sakyti, kad jiems nepatinka ta riba ir tai nepatinka jiems. And in that process you learn something about that human being. Ir per tą procesą jūs kažką išmokstate apie tą žmogų. But it doesn't mean you have to change the boundary. Bet tai nereiškia, kad jūs turite pakeisti ribą. For example, you might learn that your 2-year-old really doesn't like you opening an orange in that way. Ir galite suprasti, kad jūsų 2 metų vaikas tikrai labai nemėgsta, kai jūs būtent tokiu būdu lupate apelsiną. But you might learn other things too. Bet jūs galite ir kitų dalykų iš to išmokti. My 24-year-old Mano 24 metų vaikas, would say that when I made a boundary with him, kada aš jam nustatau ribas, if I changed my mind, jeigu aš pakeiščiau savo he would nuomonę, be very disappointed. jis He labai didn't tell me this.
Ji labai nusiviltų. until he was 22 or something. But he would lose respect. He would think, oh, please, stay with your no. Tada jisai prarastų tiesiog pagarbą ir sakytų, prašau, lik su savo ne. Even though a little bit of him was happy that he was getting his way. Net jeigu jis nebuvo labai patenkintas. I think when we don't find our inner no, Manau, kad kai mes randame savo vidinį ne, then we can deliver a no inappropriately. tada mes galime, we can deliver. Yes, inappropriately. Kol nerandame, mes negalime jo tinkamai to neperduoti. Because sometimes we don't say no until it's gone too far. Ir kartais mes nepasakome ne, tol kol nenueinam per toli. And then we rah, Ir tada, and then feel bad. ir Maybe. tada blogai, Yeah. tikriausiai jaučiamės. But yeah. When you know something about yourself, then you know what choices you can make, don't you? You can understand something. I'm the kind of person who likes or doesn't like, or so I can choose something that supports who I am. Tai kai jūs jau pažįstate save, žinote apie save, jūs galite priimti sprendimus. Jūs žinote, kad aš esu toks žmogus, kuris tai mėgsta arba to nemėgsta. If you don't give boundaries to your children, Jeigu nenustatote vaikams ribų, then it's harder to know them yra sunkiau jos pažinti. and for them to know themselves. Ir jiems patiems yra sunku save pažinti. And maybe they don't find it so easy to make choices. Ir jiems tada netaip lengva priimti sprendimus, pasirinkimus. And when we make a choice that is connected to our truth, then it just feels good, you know? When you know that you're delivering a boundary as a parent, because it's what you believe in. It's like, yes, this is, you know. So in answer to your question, Ir kai jūs nustatote ribą ir jūs žinote, kad tai yra teisinga, tada gerai jaučiatės. Ir jos tavo klausimas buvo. then I think that, you know, you have to know yourself to know what boundary is right for you. Jūs turite pažinti save, kad žinotum, kokios ribos tau yra teisingos. Does that make sense? Yes, because maybe I don't know when, but sometimes I started to think, is some things for my child which I'm doing is good or no, and why I'm doing, and that's analyzing process. Whenever I'm going to studies, on train, on buses, I'm then analyzing myself why I'm doing that and for what reasons. Is that clear? Is that good? Or is that truth or not? Wrong? And then I see what decisions I should make. And then the only thing which is left, it's left to deal with my husband. Because our view into our child is a little bit different. Yeah. Gal pasiims ir išvesti? Taip, tai davė man atsakymą, tai ką jinai pasakė, nes jau kurį laiką aš tiesiog pradedu galvoti, kodėl aš savo vaikui padarau ar pasakau tam tikrus dalykus. Ir ar tai yra teisinga, neteisinga, aš tai darau, važiuoju į paskaitas, kai grįžtu traukiniuose, autobusuose. Ir tai tiesiog man, jeigu aš tą atsakymą savyje randu, tai tiesiog mane atveda iki sprendimo, kaip aš toliau elgsiuosi. Ar tai teisinga buvo man, neteisinga. Ir sekantis žingsnis, kuris belieka, tai yra tiesiog sutarti dėl to su vyru, nes mūsų požiūris su vyru į vaiko auklėjimą skiriasi. Ir kai kurie dalykai, kuriuos aš galbūt pasakysiu vaikui, kad tu gali, vyras pasakutės atims tą patį daiktą ir tada vaikas liks nesupratęs. Tai tiesiog vienintelis dalykas, kuris lieka, susitarti su vyru. I think that one of the biggest things I hope for in the state of no is that we can say no without shaming somebody for their difference. Ir mano vienas iš pagrindinių dalykų, nustatant ribas ir sakant ne, kad mes galim pasakyti ne, negėdydami kažkokio žmogaus dėl jo skirtingumo. And, you know, because we're saying no doesn't mean that we're right. Kai mes sakome ne, tai nereiškia, kad mes esame teisūs. It just means that's the boundary we're choosing. Tai tiesiog reiškia, kad tai yra riba, kurią mes pasirenkame.